Jaukios šviesos ir kvapai, ten bučiuojasi draugai. Šią nuostabią žiemos dieną mes esame ligoninėje. Ir žinokit, ligoninėje irgi gali būti smagu ir šilta ir gera. Tai nuoširdus ačiū mes siunčiam iniciatoriam, tai kunigaikščio Gedimino progimnazijos organizatoriam, kurie šiandien su mažais kočėlais minkė ir gamino keramikos eglutės žaisliukus. Nuoširdus ačiū taip pat koncerto dalyviams, aukojusiems, už pergalę gyventi metu. Esate nuostabūs. Na ir aišku, visus artėjančiom šventėm ramybės ir gerumo, ko niekada nebūna per daug, o sveikatos iš visos širdies.